Darsyk mostelėjo burtininkas savo lazdelę ir atsirado toli nuo jo vieta, o ten žmogus. Bet žmogus taip toli nuo burtininko, kad net nejaučia, kad burtininkas yra, nejaučia to, kuris jį sutvėrė, nejaučia to, kuris viską sukūrė tik jam. Akmenis, augalus, gyvūnus, paukščius, namus ir kalnus, laukus ir miškus, mėnulį ir saulę, lietų ir dangų ir dar labai daug visko, visą pasaulį, netgi futbolą ir kompiuterį. Visa tai žmogus turi, o burtininkas taip ir liko vienas. Bet juk taip liūdna būti vienam. O žmogus neįtarė, kad yra burtininkas, kuris jį sukūrė, kuris jį myli, kuris laukė. Ir kviečia jį. Hei, negi tu nematai manęs? Juk tai aš tau daviau viską. Nagi, eikš pas mane, dviese mums bus daug geriau. Juk taip liūdna būti vienam. Bet kaip gali žmogus, kuriam ir taip gerai, kuris turi viską netgi, kompiuterį ir futbolą, kuris nepažįsta burtininko, staiga panorėti surasti jį, susipažinti su juo, suartėti su juo, pamilti jį, būti jo draugu. Ir taip pat pasakyti burtininkui, burtininkė, eikš pas mane, kartu mums bus gera, juk taip liūdna būti vienam. Žmogus pažįsta tik tokius kaip jis, pažįsta tik tai, kas jį supa. Jis žino, kad reikia tokiam būti kaip visi, daryti tai, ką daro visi, kalbėti taip, kaip kalba visi, norėti to, ko nori visi, saugusiųjų, nepykinti, gražiai prašyti, namuose kompiuterio, per išeiginės futbolo. Žmogus turi viską, ko reikia. Kam jam apskritai žinoti, kad kažkur yra burtininkas, kuriam liūdna be jo, bet burtininkas geras ir išmintingas, paslapčia jį stebi žmogų. Ir štai viena ypatinga akimirka, tyliai, pamažėlė atsargiai, mostelė savo stebuklingą lazdelę. Ir štai žmogus jau nebegali gyventi taip kaip anksčiau, ir nei kompiuteris, nei futbolas nebedžiugina jo. Ir trokšta ir ieško jis kažko, dar nesuprasdamas, kad tai burtininkas palietė jo širdį savo stebuklingą lazdelę, sakydamas: nagi, eikš pas mane, kartu mums bus gera, juk dabar ir tau liūdna būti vienam. Ir gerasis, ir išmintingasis burtininkas vėliai padeda jam. Dar syk mosteli lazdele, ir žmogus jau jaučia, kad kažkur yra stebuklinga pilis, kupina visokiausių gėrybių, ir kad pats burtininkas laukia jo ten, nes tik kartu jiems bus gera. Bet kur ta pilis? Kas parodys man kelią pas jį? Kaip susitikti su burtininku? Kaip man jį rasti? Žmogaus širdį vis liečia ir liečia burtininko lazdelė, ir jau negali jis nei valgyti, nei miegoti. Visur jam matosi tik pilis su burtininku, ir jis visiškai nebegali būti vienas. Juk tai bloga būti vienišam. Tačiau, kad žmogus taptų toks kaip burtininkas, išmintingas, geras, mylintis, amžinas, jis turi mokėti daryti viską, ką daro šis. Visur turi būti panašus į jį. Dėl to burtininkas nepastebimai ir atsargiai
neskubėdamas, švelniai veda žmogų ir nuveda prie didelės senovinės stebuklų knygos, knygos Zohar. O joje visas kelias, visi atsakymai, kaip viską daryti, kad galų gale būtų gera. Nes kiekgi galima būti vienam. Ir žmogus tengiasi greitai prasibrauti į pilį, tačiau pilį saugo aukštą sieną ir griežti sargybiniai, ir kuo aukščiau ant jos užlipa žmogus, tuo grubiau yra atstumiamas, tuo skaudžiau krenta, tuo didesnė tuštuma ir bejėgiškumą jis jaučia, ir šaukiais burtininkui, kurgi tas tavo gerumas ir išmintis, kodėl tu taip kankini mane, kam kvietei mane pas save, kodėl padarei taip, kad man bloga be tavęs. Bet staiga pajunta stebuklingos lazdelės mūstelėjimą ir vėl veržiasi į priekį, kopė sieną aukštyn, kad apėjęs sargybinius užliptų į viršų ir išlaužęs pilies vartų spyną, surastų savo burtininką. Patyręs tiek smūgių ir nesėkmių, jis įsiugdo atkaklumą, įgyja jėgą išmintį. Iš nevilties ir nusivylimų auga norai. Žmogus pats mokosi daryti visus tos stebuklus, kuriuos daro burtininkas. Jis pats mokosi kurti tai, ką tegalėjo vienas burtininkas. Iš nesėkmių gelmės auga meilė. Ir labiausiai už viską jis nori vieno, būti šalia burtininko, matyti jį, viską atiduoti, neprašant savo nieko. Juk tik tada jam bus gera. Juk visiškai neįmanoma būti vienam. Ir tada, kai jo visai nebegalės be burtininko, tada, bet tik tada pilies vartai atsidaro patys. Ir iš pilies atskuba burtininkas jo pasitikti, sakydamas: na, kurgi tu buvai? Eik šiek pas mane. Kaip mums dabar bus gera, juk mes abu žinome, kaip bloga ir liūdna būti vienam. Ir nuo to laiko jie visada kartu, ištikimi neįskiriami ir mylintis vienas kitą draugai, nėra aukštesnių ir gilesnių jausmų už tuos, kuriuos jie dabar patiria. O meilė taip užpildo jų širdis, kad niekas net negali prisiminti, kaip ilgu būti vienam. Įsiklausykite kiekvienas atidžiai. Gal kas nors iš jūsų tyliai girdi, kaip sprakteli širdyje stebuklinga lazdelė, kad svarbiausia gyvenime susitikti su burtininku. Ir kad tik tada tau bus gera.